Sotūs ir laimingi. Sveiki, čia laida Sotūs ir laimingi ir aš čia vedėja Justina Gedgaudaitė. Šiandien kalbėsime apie tokią labai populiarią, bet kartu ir šiek tiek paslaptingą mitybą, tai yra ketogeninė mityba arba plačiau žinoma kaip keto mityba. Apie tai kalbuosiu su Simona Laiconaitė, kuri yra knygos Keto kodas autorė ir tinklaraštininkė. Sveika. Sveika. Tai aš taip užsiminiau, kad yra ir paslaptinga ta keto mityba, nors man norisi sakyti ir keto dieta, šiaip taip. Daug kas sako keto dieta, tai gal tu galėtum kažkaip apibūdinti, kas tai yra? Taip, aš visų pirma norėčiau ir pradėti nuo to, kad keto dieta yra labiau mytyba negu dieta, ne? Nes mes, kai kalbam apie dietas, tai turim tą koncepciją mažas kaloringumas, orientuotą į svorio metimą, į savęs suvaržymą, kažkokį tai į spraudimą, į rėmus, atsisakymą, ir va toks visas tas, ne, dietų kultūra, iš principo yra apie atsisakymą ir apie savęs sumažinimą. Ketogeninė mytyba pirmiausia yra antiuždegiminė mytyba, tai mes pašaliname iš mytybos tiesiog elementus, produktus, kurie mūsų organizmui sukelia uždegiminius procesus, kurie viršsvorį paskui ir sąlygo. Tai va dėl to krenta svoris ir dėl to daug kas sako, kad tai yra ketogeninė dieta. Taip. Nors iš tikrųjų ketogeninė mityba yra arčiau gyvenimo būdo negu dietos. Ir labiausiai to jinai skiriasi, kad tiesiog toks dalykas kaip kalorijų mažinimas ten neegzistuoja. Tiesiog, kad žmogus privalo maitintis normaliai, savo kūno neįvaryti į deficitus, nealinti taip, nebadauti, turi jausti sotus, energingas ir tada, pasidaro viskas, visi tie teigiami dalykai, dėl kurių dabar žmonės kreizė, kad čia keto mityba jau yra kažkoks, didžiulis naujasis trendas atkeliavęs. Bet ir klausimas, ar jis yra toks naujas, nes aš apie keto esu girdėjus ir prieš kelis metus, bet tai galbūt nebuvo taip populiaru, aš nežinau, tu pati su tuo, gyveni, ar ne? Ar tu jauti, kad tai vis labiau populiarėja ir tas susidomėjimas didėja, ta ketogeninė mityba? Taip, labai faina, kad pasakėjai, kad jinai nėra nauja, nes mes kalbam apie 20 amžiaus pradžią, kai kalbam apie tą tokį konceptą mažangliavandenės mitybos, nes keto tiesiog yra labai griežta mažangliavandenė mityba su minimaliu angliavandeniu kiekiu mytyboje. Bet populiarumą jinai pradėjo įgauti, pastaruosius turbūt kokius 5-6 metus. Prasidėjo, aišku, viskas nuo vakarų pasaulio, pas mus visą laiką iš JAF ateina didysis bumas, tada mes jau Europai pradedam skolintis ir galų galia ateina iki mūsų, ar ne, regiono. Tai Lietuvoje, sakyčiau, gal kokie 3 metai yra, kaip tikrai jaučiasi ta banga ir susidomėjimas ir jisai auga, bent jau aš, irgi, kadangi turiu savo tinklaraštį, turiu savo Instagramą, tai aš matau, kad, gerokai didėja susidomėjimas pagal sekėjų žinutės. Sekėjų skaičius auga. Bet aš nežinau, ar pagal sekėjų, bet pagal žinutės, kurias gaunu, nes yra, kaip yra tokie keli bumai, ne, sausio pirma ir pavasaris, kai žmonės nusprendžia, kad jie nori gražiau atrodyti. Tai aš tada, pagal tas žinutės, matau, kad žmonės, kažkaip tą ieškodami būdų, kaip sulieknėti, randa, kad vat keto jau čia tikrai bus tas, kur ten, visi per pusę sumažėja ir galvoja, kad čia yra ta mytyba, kur, sakykime, dieta, ar ne? Bet yra truputėlį tas rezultatų toksai žiūrėjimas, nes aš irgi esu kiek skaičius apie keto ir taip toliau, kad žmonės tikrai gana greitai jie numeta svorį ir tai yra tokia kaip ir veiksminga. Vėlgi, aš sakyti dieta, bet ne dieta, veiksmingas toksai būdas tarsi numesti tuos kilogramus. Ar tai iš tikrųjų yra tiesa ir kaip tai veikia? Jo, tai yra tiesa. Aš pati irgi susidūriau su ištirpusiais kilogramais ir atrodė lygioje vietoj. Tikrai nieko papildomai nepradėjau tenais sportuoti. Jo, kažkaip, aktyvų tą gyvenimą mes turim, bet kad ten aš labai, galvočiau taip tikslingai, tai ne. Ir tai yra rezultatas dėl angliavandenių sumažinimo. Tai tiesiog pasikeičia mūsų metaboliniai procesai. Mes organizmas mūsų pradeda naudoti energijai nebe gliukozę, o pradeda naudoti ketonus, kurie ten riebalus skaidant, randa. Ir kai ketogeninė mityba to ypatinga, kad jeigu tu esi prikaupęs ar ne, kažkur tai riebaliuko ant šlaunų, ant rankų, ant pilvo, nugaros, ant kažkur tai. Ir jeigu tu tiesiog metaboliškai pradedi skaidyti riebalus energijai, tai tavo organizmas jos pasiema tos riebalus ir iš maisto ir iš tavęs paties iš atsargų. Tai už tai, kad jisai pradeda imti iš atsargų, tu natūraliai lieknėji. Ta prasme, taip tiesiog yra. Jo, ir paprastai tai žmonės tik pradėjo ketogeninę mitybą, ten būna po kokios savaitės labai staigiai nukrenta keli kilogramai, bet tai yra ne riebalai, tai yra susikaupęs organizme vanduo. Nes tiesiog metaboliniai procesai šiek tiek skiriasi ir natūraliai
daugia angliavandenė mityba, jinai sąlygoja vandens kaupimą su ketogeninė vanduo greičiau pasišalina, tai va tas pirminis toks būna oho, malonus momentas, bet nu, tas mėl yra toks laipsniškas, sakyčiau, tas svorio kritimas. Bet tai reiškia, kad tu turi tada gerti daugiau vandens? Taip. Taip, būtent, labai, labai gerai pastebėjai. Ir būna, kad žmonės pradeda ketogeninę mitybą, nusiperka kokį nors planą mitybos ir pradeda ketogeninę mitybą, vat, ir ten yra surašytas tik maistas, bet, pavyzdžiui, nėra parašyta, kad tau reikėtų gerti daugiau vandens arba kad reikėtų pačioje pradžioje aprūpinti savo organizmą papildomais elektrolitais, mineralinėmis medžiagomis, druskomis, kurios yra būtinos tam, kad tavo nervinė sistema tinkamai veiktų. Ir va žmonės tada susiduria su to, taip vadinamu keto gripu, ar ne, ten yra simptomų rinkinys, kur ten, pavyzdžiui, svaigimas, skauda galva, gali net, nežinau, ten užkietėti ar atlaisvėti viduriai, nėra energijos, sunkus ten skauda raumenis, koks nors taip toliau ir panašiai. Tai čia yra dėl elektrolitų trūkumo. Dėl to, kad tiesiog pasišalina greičiau vanduo. Tai vat reikia, žodžiu, nu, taip su protu pradėti, nesuves visko į kūdinimąsi, bet visų pirma galvoti apie tai, tai aha, tai ko reikia mano organizmui. Tai jeigu aš pakeičiau mitybą kažkaip kardinaliai, tai vadinasi, man reikia padėti savo organizmui adaptuotis. Ir vat daugiau vandens ir daugiau mineralų, ypač to per tai mineralinio vandens. Ir mineralinio vandens, jo, šiaip tai ne visi, aš visą laiką sakau gerkit mineralinio vandens, bet aš turiu savo, nu, sakykim, žmonės, kurias aš sakau kaip autoritetus, tai jie iš tikrųjų nemėgsta, kai aš sakau, kad mineralinio vandens sakau gert. Nu, nežinau, bet... Čia atsargiai, ar ne, reikia prisižiūrėti. Jo, nu tiesiog pasirūpint savimi. Ar tai reiškia, kad maitinantis tuo tą ketogeninę mitybą reikėtų kreiptis būtent į specialistą, ar reikėtų, kad tave kažkaip prižiūrėtų kažkoks sveikatos specialistas, mitybos specialistas? Aš tai sakyčiau, kad ne. Jeigu su sąlyga, jeigu neturi kažkokių labai rimtų sveikatos problemų. Tai vat, jeigu jautiesi sveikas, energingas žmogus, neturi kažkokių chroniškų ligų, jeigu turi visus organus, kurie tinkamai funkcionuoja. Tai mano manimu, tos mes esu šalininkė šitos perspektyvos, kad pakanka, nu, prieš priimant sprendimą pradėti kokią savaitę po 20 minučių kasdien paskaitinėti, skirti va tiek laiko. Ir to užteks, kad tu suprastum, kuo ketogeninė mityba skiriasi nuo tradicinės arba kuo skiriasi nuo dietų, ar ne? Kaip atrodo tavo kasdienis maistas, kaip jisai atrodytų? Kas vyks su tavo organizmu, va tas pats vanduo, elektrolitai ir panašiai? Kaip, kas yra ketozė, ar ne? Va čia irgi ta ketogeninė mityba, nu, jinai dėl to ir vadinasi ketogenė, nes jinai iš žodžio ketozė yra atėjusi. Tai skaityti tiesiog va šitus dalykus, nu, arba YouTube'int, nežinau, čia kaip kas mėgsta, bet tiesiog truputėlį skirti laiko ir tada nereikės pirkti tų mitybos planų arba pirkti kažkokių konsultacijų dėl to, kad visa tai yra laikina. Ir vat, kai aš sakau, kad ketogeninė mityba visų pirma yra mityba arba gyvenimo būdas, o ne dieta, aš tą ir turiu meni, kad tai nėra laikinas dalykas. Nes mes kaip turim dietų kultūrą, ar ne, nu susispraudė iki ten vestuvių iki šventės, įtempė suknelę, jo, ant vasaros, o paskui grįžti prie senų įpročių. Tai vat, tai daugiau yra apie ilgalaikį sprendimą, kaip, nu, rūpinimosi savimi. Tik tai irgi, nu, kai kurie tą ketogeninę mitybą interpretuoja netinkamai ir būna, kad tikrai šlamšmaišio labai daug valgo. Nu, ir aš esu pastebėjusi irgi, kad kai kurie žmonės kažkaip įkrenta į tokį, nu, truputėlį gal ne visai tinkamą tą tokį purviną į keto, sakykim. Tokį mitą įkrenta. Jo, ir tada ten, žodžiu, keto čipsai, nežinau, keto duona, keto torta ir panašiai kas. Nu. Tai vat mes gal ir priėjom prie tokio vieno svarbesnių dalykų, aš noriu pakalbėti apie tos konkrečius produktus arba galbūt apie tai, kaip iš tikrųjų realiai atrodo ta ketogeninė mityba, nes mes čia kalbam visokiais žodeliais taip toliau, tai gal tu gali pavardinti, kaip atrodo pusryčiai, pietus, vakarienė, tavo pavyzdžiui. Mano pusryčiai atrodo taip, paprastai tai būna kiaušinis ir salotos. Tai yra mano pusryčiai. Tai visai tokie įprasti, sakyčiau, pusryčiai. Taip, tai yra įprasti. Tai ko juose nėra, tai juose nėra grūdų. Tai reiškia, tai juose nėra košės arba juose nėra duonos. Jeigu duonelė, tai yra sieklo arba riešutų miltų. Mano pietus paprastai atrodo, kad tai yra žuvis arba mėsa ir salotos, bet be bulvių. Ir be morkų, ir be burokėlių. Čia jau lietuviams skaudu girdėti iš to. Ir iš tiesų, čia yra su tom bulviam. Žmonės sako, labiausiai pasilgo bulvių. Kugelio, cepelinų, bet randa, mes ten visokių apėjimų, nes mes turim daug kitų daržovių, nes ketogeninė mityba, vat yra vienas mitas, ar ne, kad valgai tik mėsą. Tai, nu, čia... Ir riebalus. Ir riebalus, tai būtinai labai daug įsivizuoja, kad viskas ten plaukia riebaluose. Taip.
Tai jeigu turėsit laiko, mielai paaiškinsiu, kodėl taip nėra, bet, bet taip pat atrodo, tai jo, o lygiai taip pat kaip ir visi kiti žmonės, pavyzdžiui, ten irgi vakarienė arba savaitgaliai pusryčiam, tai tikrai būna ir varškės apkepas, ir, ir tie patys varškėčiai, ir virtinukai, ir viskas. Tiesiog, kad ingredientuose nėra aukšto glikeminio indekso produktų, tai yra tokių, kurie labai greitai kelia gliukozės kiekį kraują, kur juose nėra jokio pridėtinio cukraus. Ir kai aš sakau cukrus, aš turiu menį medus taip pat ir, ir visokie itin saldus vaisiai, ten datulės, bananai ir panašiai. Tai tiesiog vat, yra tik šitį dalyką eliminuoti. O šiaip spektras produktų yra labai didžiulis. Ir kai žmonės galvoja, kad pavyzdžiui, norint maitintis pagal ketogeninę mitybą, tai reikia kažkokį spec produktą apsipirkti. Tai taip nėra, nes nueini į tuos pačius tinklinius prekybinius centrus, nu, kur mes ar ne perkam maistą, įprastai, ir ten į turgų, nežinau, kad ir kur kas perka, tai yra tie patys vaisiai, oi, ne vaisiai, daržovės tos pačios, vaisiai kai kurie, ten avokadas, pomidoras, nežinau, čia vaisiai, ne vaisiai, bet mėsytė, žuvis, sūriai, riešutai. Visi šitų produktų. Tu savo tinklaraštį, aš pastebėjau, turi tokį kaip ir šūkį išsikėlus, kuris skamba taip, cituoju, be cukraus, be miltų, be savigraužos. Taip. Citatos pabaiga. Tai ar reiškia, kad aš, jeigu valgau tą cukruotą miltinę bandelę, tai jau reikia greušti man save? Ne, aš kažkaip priešingai, iš tikrųjų, aš manau, kad mes visi turim maitintis taip, kaip mes norim maitintis. Ne viena mityba nėra pranašesnė už jokią kitą. Ir tai yra mūsų asmeninis pasirinkimas, mes privalom jaustis gerai su tuo, ką mes kiekvieną dieną valgom, kai mes gaminom, tai turi teikti malonumą. Tai visų pirma, tai jeigu jūs mėgstat bandeles, jūs valgykit bandeles, viskas su to yra gerai. Ir, ir aš kažkaip kartais pastebiu, kad žmonės ir prie manęs susinepatoginat, nežinau, su draugais susirinkam ir jie picos nori, bet ne, nu, neperka, nes nugalvoja, nu, kažkaip, pirkit jūs tą picą, valgykit, jeigu jūs norit. Tiesiog mano pasirinkimas yra kitas. Ir koks klausimas? Tai tu, iš esmės, nevalgai, kaip suprantu, tarkim, miltų, ar ne čia vat, pagal šitą sakinį. Taip, savigrūža ir cukraus nevartoja ir taip toliau. Tai o saldumynai iš kur tada? Iš kažkokių kitokių vaisių? Iš natūralių saldiklių. Jo, iš natūralių saldiklių, bet vienas įdomus, dar prie tos savigrūžos grįšim, bet labai įdomus yra vienas dalykas, kad atsisakius pridėtinio cukraus, per savaitę dvi labai stipriai pasijaučia suvokimas maisto. Ir man iš pradžių būdavo taip, jau gretinėlė, jau jaučiau, kad jinai yra saldi, dabar tai man tikrai labai labai saldus produktas yra gretinėlė, bet kartais man tiesiog jau agurkas darosi saldus, dėl to, kad nu, jame labai nedaug yra, bet, bet yra šiek tiek ar ne natūralaus cukraus, fruktozės, tai labai stipriai pasikeičia tas skonis. Tai čia pirmas dalykas turbūt. Tai atsigauna tie receptoriai. Receptoriai, jo, arba tas pajautimas, kas iš tiesų yra arba nėra saldu natūraliai. O kitas dalykas apie desertus, kalbant, ko salinam, tai jo, tai yra natūralūs saldikliai. Jeigu norisi salinti, tai yra kuo salinti, tai yra tokie, kurie nekelia irgi, neturi įtakos tiesiog cukraus kiekiu ir, ir insulino išskirimui. Tai gerai, sakai, labai noriu apie tą savigrūžą pakalbėti, tai prašau tavo eteris. Tai labai trumpai, tiesiog, jo, irgi pasakysiu, kodėl aš tą pas savigrūžos, kad vat, būtent yra kažkoks nusistatymas, ar ne, kad jeigu save kažkurioje vietoje varžai, tai būtinai, nu, ta prasme, arba turi turėti čia idėjus ir po jų save užgraužti ir grįžti neba tai kažkokį tai ritmą. Ir toks visą laiką yra toks, sakykime, nesveikas ryšys su maistu ir su savim, nu, vat, kad tu save grauži, jeigu tu valgai skaniai, sočiai ir taip toliau. O aš noriu, kad nu, mes visi visada valgytumėm skaniai ir sočiai ir jaustumėmės gerai ir nejaustumėm savigrūžos dėl to. Tai už tai aš ir pagalvojau, kad aš norėčiau, kad mano šūkis toks ir būtų, kad eliminuojam cukrų, eliminuojam miltus, bet vis dar mėgaujamės maistu, randam būdų mėgautis ir nejaučiam dėl tos savigrūžos jokio. Kiek tu laiko pati na, esi toje keto mityboje? 2,5 metų. Tai nėra šiaip labai ilgas laiko tarpas. Ar tu, ko pati labiausiai pasilgsti, galbūt kokių produktų? Jau nebeturiu to, kad jaučiau, kad labai pasilgstu. Būna kartais, jeigu pamatau kokias traškės belgiškas bulvytės, pavyzdžiui, būni kur nors medijų kokiam restorane, tai būna, kad tų traškių belgiškų bulvyčių užsimanau. Arba aš anksčiau mėgdavau bananus labai, kiekvieną dieną man norėdavosi banano, tai vat būna kartais irgi prisimenu, nes man ir kvapas bananų prinokusi patinka, tai vat kartais būna, kad susimastau, bet šiaip iš tiesų tai, nu kažkaip vat
Ir turbūt atradusia su tą savo formulę, kas man dabar irgi yra labai skanu, tai tiesiog neturiu to tokio gastronominio nuobodulio ir neturiu kada pasilgti, nes iš tiesų tai, nu, pakankamai įvairiai maitinuosi. Tai ieškai tiesiog tokių alternatyvų, ar ne, tam, kad tu neva praradai, sakykime. Jo. O kas tave pačią paskatino apskritai maitintis keto? Mane paskatino sveikatos problemos. Aš apie tai labai daug nesu pasakojusi, šiek tiek užsiminiau savo knygoje įžangoje, bet iki pradedant ketogeninę mitybą, kokie geri metai, pusantrų, gal net ir dveji, pas mane buvo tokie, kur jeigu yra kokia bacila mieste sklando, ten gripas kokios nors rūžės, būtinai prisikabins. Jeigu truputėlį mažiau pamiegu, daugiau padirbu, gaunu daugiau streso, vėl atgulusi temperatūrą. Vis išlyzdavo uždegimas, ten koks nors, nežinau, pradeda iš susie, kurioje nors vietoje da. Nu vėl ten tabletėm tepalais kažko užsigydė, tada kitoje vietoje iššoka. Ir uždegimai, nu taip įvairiausi yra, ten ir ausų, akių, ar ten, nežinau, moteriški visokiausi, ir ta prasme jie atrodydavo, nu, tik viena iš sutaisai ir kitas. Ir aš tiesiog supratau, kad man netinka va tas ieškojimas, kaip čia pasakyti, simptomų naikinimo, nes aš supratau, kad čia kažkas yra kito. Ir aš pradėjau giliau, jo, ir aš tada galvojau, ar, nu, aišku, labai daug paranojos atsiranda, kad tu, dievuliau, gal čia aš iš vis užsilenksiu greitai ir kas čia vyksta su to mano organizmu. Bet aš pradėjau ieškoti gerai, tada kaip aš galėčiau keisti savo gyvenimo būdą ir aš pradėjau ieškoti, vat būtent prieš uždegiminės mitybos. Ar yra galimybė, nes aš dariausi ten ir netoleravimo testus, aš daug kas taip daro, jau kaip pradėjau, kad kažkas ne taip, daraisi maisto netoleravimo testus, pasidariau aš juos. Lyg ir padėjo, bet lyg ir ne, ir kažką nesąmonė. Nu ir tada aš atradau skaitydama, kad kaip būdas sumažinti uždegimams arba jų iš viso išbrauktas iš savo gyvenimo gali būti angliavandenio eliminavimas ir tada aš jau žiūriu, kad aha, radikaliausiai yra keto, nu tai pabandykim tą keto ir pabandžiau ir supratau, kad va, radau. Ir po kiek laiko tu pajauti tuos, na, ne tai, kad simptomus tuos pašalinai, bet jau pašalinai tarsi tą problemą, tuos uždegimus? Pirmieji tokie požymiai turbūt pradėjo matytis po poros savaičių labai labai greitai. Mm-hmm. Ir kaip pavyzdys, aš turėjau vat, ant kojos, ant odos tokią nežaizdelę, nu tiesiog irgi toksai lyg berimas, kuris niekad neišnykdavo. Mm-hmm. Ir jisai man tiesiog pradėjo trauktis ir išnyko. Tai vat man čia buvo labai vienas stiprus požymis, kur aš supratau, kad jo, tai veikia, nes prieš tai, nu, niekas nesuveikia. Tokia ta maisto galia? Jo, maisto galia, tai. Kokių tau apskritai tenka galbūt dar girdėti mitų? Mes šiek tiek aptarėme apie tai, bet aš noriu, kad dar galbūt tu kažką norėtum perduoti klausytojams, kas, nežinau, klaidingo yra galbūt, kas susijęs su keto. Mhm. Tai vienas turbūt iš pagrindinių mitų yra, kad labai labai daug mėsos yra vartojama. Mhm. Tai iš dalies tai gali būti taip, jeigu tai yra tavo asmeninis pasirinkimas, keto gali būti pilnai carnivore mityba, kur tu tik tai gyvulinės kilmės produktus vartoji, bet aš, pavyzdžiui, mėsą valgau gal kartą per savaitę kokią. Ir kaip čia pasakyti, netgi esu išbandžiusi ir vegan keto. Bet aš jau klausiu, ar įmanoma veganizmas? Sudėtingiau, bet įmanoma. Nes, nu, keto apskritai yra kokybiškų produktų, tai tiesiog žiūri, kad tai nebūtų, žodžiu, packaged foods tie vadinami, tai yra grinėjai, tai įmanoma, šiek tiek sunkiau yra sotumą užtikrinti ir šiek tiek sunkiau ir tai yra brangesnė mityba tada, jeigu vegan keto darai, dėl to, kad tiesiog natūraliai reikia labai, nu, kreipti dėmesį ir kokius tu gauni riebalus ir vat čia iškart prieisiu prie to antrojo mito, kad žmonės mano, kad ketogeninė mityba, kadangi jos pagrindinis energijos šaltinis yra riebalai, kai eliminuojam angliavandenius, tai mano, kad plaukia lėkštė. Taip, aš esu tokių girdėjus, kad žmonės sako, tai ten susidedi visokių ten kepintų mėsų, lašinų, kur valgai tik riebalus ir tada viskas gerai, bet taip nėra. Taukus šaukštų vietų. Taip, taip. Ne, taip nėra. Ir aš galva čia truputėlį paaiškinsiu, kodėl taip nėra. Tai viename grame riebalų yra daugiau nei dvigubai daugiau kalorijų negu angliavandeniuose. Mhm. Ir baltymuose irgi. Tai jeigu mes žiūrim, iš ko susideda mūsų lėkštė, tai pavyzdžiui, salotos, jos gali būti pilnai keto maistas irgi. Jeigu juose yra avokadas, alyvogė, sūris brandintas ir kokybiškas alyvogių aliejus. Ir nežinau, ten krevetės ar žuvis, tai yra keto patiekalas. Dėl to, kad viskas remiasi į proporciją. Tai
mėsa, žuvis riebesnė, taip, kiaušinis realiai pagal savo proporciją yra pilnai keto maistas. Ar kiaušinis yra riebus, ar mes sakom, kad vat, nu, pavalgai ir jauti, kad čia riebalu. Ne. Na, jeigu majonezą užsidedi normaliai, tada. Jo, gal. Ar ten, tarkim, lašiša, ar ne, kuri irgi yra, nu, riebi žuvis. Mes nejaučiam, kad mes valgom, nu, kažkaip, vat, tad, nemalnus riebalų pocis, tai taip nėra. Tai va čia yra vienas iš mitų ir aš manau, kad jisai atsiranda iš to, kad jeigu tu galvoji, kad ketogeniai mityboj 80% ten, ar 70 ar 75 turi ateiti energijos iš riebalų, tai tu įsivaizduoji, kad lėkštėje riebalai sudaro 7%. Bet taip nėra. Iš tikrųjų, ta proporcija yra gerokai, nu, pagal, skaičiuojant pagal energinę vertę, jinai yra šiek tiek tokia. Tai lėkštėje ten tų riebalų nu, nesimato. Aš dar norėjau tavęs paklausti, mes truputėlį kalbėjom čia apie tą dietų kultūrą ir taip toliau, ir apie tas cheat day, tai tas sukčiavimo dienas, ar ne, ar tau pačiai pasitaiko tokių momentų, kad galvoji, nu, suvalgysiu aš tą bulvę ir nieko nebus. Nėra ne. To, nėra to. Ir nėra ne. Sunku, na, tarsi laikytis to keto mitybos? Ne, visiškai šito vietoj ne. Man gal tik tai, aš kartais, sakykim taip, cheat dėjus man kartais būna, bet aš tada sukčiauju su tiesiog keto skanėstais. Vat, būna užeina, tai aš tiesiog su jais sukčiauju. Nei, nu, nenusiperku bandelės ar nesuvalgu picos ar makaronų, kurie ten būtų iš kvietinių miltų. Tai šito ne, bet su keto produktais būna pačidėjinu. Na ir visai jau pabaigai, nežinau, gal turi kažkokį pabaigiamąjį žodį, galbūt žmonėms, kurie svarsto ar pabandyti keto, ar galbūt yra, nežinau, jiems baisu dar truputėlį pasibandyti, bet ar vėlgi pabandžius tu gali ir grįžti atgal labai lengvai, ar ne, į savo visą vertę mitybą, visą vertę, bet tiesiog visą valgę mitybą. Visą valgę, jo, aš tai vadinu gal tradicinę dabar, nes pas mus, nu, kaip pastarai šimtmetį, pas mus tie angliavandeniai augo, ir dabar pas mus tikrai didelę dalį, nu, tos tradicinės lėkštės arba tradicinės kasdienės mitybos sudaro angliavandeniai. Tai visiškai už tai, kad pabandysi, blogiau niekada nebus, tik tai mano patarimas būtų tiesiog pasiskaityti, pasidomėti šiek tiek daugiau. Nes aš pastebiu, kad žmonės būna blogai jaučiasi vien dėl to, kad tiesiog įneria, pasiemė kelis receptus ir tada nesupranta, kas darosi. Tai mes turim padėti savo kūnui tiesiog tranziciją turėti ir viskas. Tai ką, aš labai noriu padėkoti šiandienos laidos viešniai Simonai Laiconaitei, kuri yra knygos Keto kodas autorė, tinklaraštininkė ir apskritai mergina, kuri daug kalba apie ketogeninę mitybą. Tai ačiū tau, apie tai mes šiandien ir kalbėjome, laidoje Sotus ir laimingi. Priminsiu, kad prie mikrofono Justina Gedgaudaitė. Tai iki kitos savaitės, sudie. Sotus ir laimingi.